Sveiki. Žiūrėdami gestantį saulę vėlai, padangėje kilo margis kalai. Paniekinę žemės vylingus anus, padangėje išskleidė savo sparnus. 93 metai, kai įkurtos Lietuvos rajonas, ir 20 metų, kai jos yra atkurtos. Stojo prie namo, kuriame gyveno vienas iš Lietuvos aviacijos kūrėjų, kuris dar 1917-aisiais tapo Rusijos aviacijos vienu iš pirmųjų lakūnų, o po to baigė ir aviacijos mokslus Londone, Didžiojoje Britanijoje, tapo ten aviacijos leitenantu, o 1919-aisiais jau buvo vienas pirmųjų Lietuvos karo lakūnų, tai pirmasis Lietuvos karo aviacijos kapitonas Pranas Kmita. Karininkai, lakūnai, Kauno visuomenė ir labai malonu čia matyti mūsų gerbiamo Prano Higgsos sesutes, tai yra dukras, tai yra Lina Valentienė, Dalutinytė Kūrinė, Krita Štiukienė ir Jūragė Veiverinė. Ir dabar leiskite pakviesti gerbiamą Lietuvos karo aviacijos vadą, generolą majorą Edvardą Mažeikį ir mūsų vienas visas atvykale. Paprašysime gerbimą Kauno įgulos kapelioną Tomą Karklį palaiminti atidengtą lentą pirmajam Lietuvos karo aviacijos kapitonui Pranui Higgsai. Dabar pakviesime padėti gėlės prie atminimo lentos. Lietuvos karo aviacija nusipelnė didžiulio visuomenės dėmesio. Prieškario metais tai buvo patys garbingiausi, labiausiai žmonių mylimi lakūnai. Jiems sudėta nemaža poezijos, posmų, parašyta daugybė knygų apie juos. Dabar leiskite pakviesti mūsų karo aviacijos poetę, istorikę Ireną Jacevičienę paskaityti eiles skirtas karo lakūnams. Žygio lenktynių aplink Lietuvą du kartus nugalėtojų ir pasakodavo, kad jis tada, kai sakysim, dalyvavo Monte Carle, važiavo keletą žmonių, leisdavo jam pailsėt ir tuo metu, kai tais laikės prastais gan vieškeliais tekdavo važiuoti, greta esantis vairuotojas nesugebėdavo išlaikyti tokio tempo, kaip lenktynėse dalyvaudavo Pranas Higgsa. Ir sako, vat sėda kažkas į pavaduoti, iš karto automobilis važiuoja žymiai lėčiau. Sėda Pranas Higgsa, nesvarbu kur, ar prie lakūno lėktuvo šturvalo, ar prie automobilio vairo, jis visada siekdavo ekstremalių rezultatų.
Taigi buvo tikrai nepaprastas žmogus, nepaprastas Lietuvos karo aviacijos lakūnas, pirmasis mūsų kapitonas. Ir dabar Prano Vytauto artimųjų vardu kviečiame tarti žodį gerbiamą ponę Danutę Vaitiekūnienę. Mūsų tėvas Pranas Zyksa gimė prieš 115 metų, 1890 metais. Buvo pirmasis lietuvis lakūnas. Jo lėktuvas ne kartą buvo suvaldytas turku. Jis patyrė mūsų skraidymą 20 sunkių avarijų. Tačiau aišku, kad mes mokytojaudama, dėstydama rusų kalbą, mūsų mama labai globojo savo iš tos pusės užėkit, iš tos pusės užėkit. Užėkit. Iš tos pusės. Kad neuždengtų lentą, užėkit. Kur kiek? Aš čia. Dirba žmogus. Tai tu irgi ateik? Duokit paspausiu. Ateik. O ar Gediminai? Natas, kur Gediminai? Nu, kur? Eik. Bet to Natas. To Natas. Kągi, mėlyje, ačiū visiems atėjusiems pagerbti Prano Vytauto atminimo. Ačiū jums, noriu pranešti, kad tikrai šiandien yra 93-osios Lietuvos karo aviacijos įkūrimo metinės. Šiemet pažymime 20-asias metinės, kai karo aviacija atkurta. Mes žinome gerbimo generolo, kaip sakant, nuopelnus Lietuvos aviacijai, kaip jis parvarė pirmosius naikintuvus iš kažin kur. Va, tikimės, kad kažkada ir jam atidengsim lentą. Va, taip, kad kviečiu visus dabar į Vytauto didžiojo karo muziejų. Ten nuo 10 valandos konferencija skirta būtent šioms dviem gražioms datoms. Tai yra Lietuvos karo aviacijos įkūrimo 93-osios metais ir atkūrimo 20-mečiui. Kviečiame visus į Vytauto didžiojo karo muziejų. Sveikiname, ponia, ačiū, kad pakvietėte veteranai. Aha, malonu. Tai, ko čia matom, tvarkoj, tai ekscelencija netrukdo padaryti. Iki rytoj. Gerai.